šita kamera kainuoja tiek, o šita tiek, šita yra pigiau. Ir ten 4 megapikseliai, tai mes pigesnė pasimsim, ką jūs čia apgaut mus norit? Ne, tikrai ne. Nu žiūrėkit, telefonai, 2 telefonai, ir tas skambina. Vienas už 200 eurų, kitas naujausias iPhone'as, kuris yra geresnis, patikimesnis, greitesnis, kokybiškesnis, geresnį vaizdą rodo per kamerą. Supratot mintį? Tas pats. Jeigu mes pasiemam 2 kameras 4 megapikselių, vieną mažytę, pirmos serijos mažytę, o kitą ten 3 serijos didesnė turėtų būti. Ten yra toks dalykas kaip matrica. Matrica tai yra tokia plokštelė, kuri gauna šviesą iš lauko, ta prasme vaizdą gauna ir paverčia elektroniniais signalais. Kuo didesnė ta matrica, to daugiau informacijos mes gaunam iš lauko. Tai maža kamera turi mažą matricą, didelė kamera turi didelę matricą. Ir tada mes su didelė matrica turim spalvotą naktinį, gerą kokybę, netgi blogom oro sąlygom, puikią kokybę gerom oro sąlygom, detalės matom, taip toliau. Jūs galit palyginti, paimti 2-4 megapikselių kameras, vieną šalia kitos. Ir, bet kas, netgi ne ekspertas, pamatys tą skirtumą. Tai jo, galit sakyti, kad kameros iš AliExpresso pigiau. Ir pirkit tas kameras. Tik pas mane nekreipkitės dėl tokių. Aš jums neparduosiu tokių niekada gyvenime. Ne, ačiū.